Man, tiksliau, mūsų kompanijai patinka bendradarbiauti su Panasonicu dėl kelių aspektų. Pirmas, kas mums yra labai aktualu, tai yra techninis palaikymas, tai yra techninė informacija projektavimo metu. Jeigu yra gedimai, tai yra ir gedimų atžvilgių, kaip operatyviai gali tą informaciją suteikti. Ir be abejo, atsarginių detalių komplektacija, kad nereikia laukti ten ilgą laikotarpį, o tai organizuojama tiesiog savaitės bėgyje.